Sveiki, draugai. Kadangi kai kurie klausėte, ar bus dar vienas interviu su insideriu, taigi prašau jūsų dėmesio į dar vieną nemažiau įdomią informaciją. Taip pat noriu padėkoti Arvidui, kuris atsiuntė nuorodą į šį įrašą. Beje, tai visai kitas žmogus ir visai kita informacija, nei pirmose dviejose dalyse. Pradėkime. Į mus kreipėsi žmogus, kuris jo žodžiais praktikuoja okultizmą. Jis kreipėsi į mūsų prašymu asmeniškai susitikti. Todėl, kad jis neva turi informaciją, kurią mums nori perduoti asmeniškai. Kai susitikome, jis papasakojo, kaip jis mūsų rado. Internete jis pamatė įrašą, kur pasakojama apie okultinės sąmoningos reinkarnacijos praktikas. Ir kuriomis naudojosi Trečiojo Reicho viršūnė. Ir dabar nevatėjo tas laikas, kai jie vėl visi susirinko, tam, kad pabaigtų jų pradėtus darbus. Po to jis rado pilną laidos versiją, ir tai, ką ten pamatėm, jam sukėlė šoką. Bet kai kas liko tarp eilučių. Būtent todėl jis atėjo pas mus, kad tai paviešinti. Jis surinko informaciją ir ruošėsi ją paskelbti žinomame leidinyje. Bet po susitikimo su mumis, paskutinį momentą pakeitė savo sprendimą ir panorom, kad ši informacija būtų paskelbta mūsų kanale. Mes jam pasiūlėme asmeniškai padaryti tai prieš kameras. Deja, bet mūsų svečio veido mes parodyti negalime. Todėl, kad jis nori likti inkognito. Ir tai yra jo teisė. Ši medžiaga tai jo asmeninis tyrimas. Šioje temoje, kasgi iš tikrųjų šiandien valdo pasaulį. Kai kurių šių dalykų mes negalime klasifikuoti. Kodėl? Atsakymą į šį klausimą sužinosite po keleto akimirkų. Šiaip sau manęs čia nebūtų. Tikriem agam reklamos nereik. Mūsų darbas vyksta šešėlyje. O tai, kas prieinama plačiai visuomeniai, tai žemo lygio magija. Realiai veikiančių dalykų niekas jums nepasakos. Tuo labiau jų nerasite YouTube. Bet kas mane paskatino pas jūs ateiti? Atsitiktinai pamačiau įrašą jūsų kanale, kuriame buvo kalbama, jog Trečiojo Reicho viršūnė praktikavo ypatingas okultinės sąmoningos reinkarnacijos technikas. Ir kad dabartiniu laiku jie vėl susirinkom, kad tęsti juodus darbus. Ir žinote, radau pilną laidos versiją. Ir nustebau, ką ten išgirdau. Jūs net nesuprantate, ką jums papasakojo. Mane nustebino, kad kažkas iš vis palietė šią temą. Mūsų rate apie tai net balsu bijoma kalbėti. O čia štai taip. Viską atvirai išdėstė. Bet toje laidoje buvo dar kai kas liko tarp eilučių. Iš esmės dėl to ir atėjau įvardinti tai, kas jūsų laidoje liko pauzę tarp žodžių. Visą savo sąmoningą gyvenimą praktikuoju magiją. Per tą laiką įgijau gebėjimą matyti mirusius gyvuose žmonėse. Tiešia vieta šiek tiek smulkiau, kad nepagalvotumėte, jog man šizofrenija. Tiesiog pasaulis šiek tiek sudėtingesnis nei daugelis mano. Žmonės turi suprasti vieną dalyką – mirties nėra. Jos iš tikrųjų nėra. Juk energijos tvermės dėsnio niekas neatšaukė. Juk negali informacija kažkur be pėtsako išnykti. Ir po mirties žmogus su visa savo informacija, kurią sukaupė per gyvenimą, prisiminimais, būsenomis, idėjomis apie save, charakterį, su visu šiuo emociniu bagažu, tiesiog pereina į kitą būseną. Pavadinkime ją energoinformacinę. O visos tos pasakos, kuriomis žmonės tiki, kad tavo siela po mirties keliauja pas Dievą, nuvilsiu jūs. Tai netiesa. Klausimas tokiem žmonėm. O ką jūs žinote apie savo sielą? Ar bent jau jautėte ją būdami gyvi? Neneigiu sielos egzistavimo, juk aš ne idiotas. Mes juk kaip tik ir dirbame su jėga. Nesvarbu. Štai kaip tik siela po mirties keliauja, sakykime taip, toliau savo reikalais. Ir viskas, kas buvo gero žmoguje būnant gyvam, iškeliauja kartu su siela. O žmogus po mirties lieka su visu savo še. Taigi, realybė iš tikrųjų yra daug sunkesnė. Ir vėliau žmogus pavirsta į bedvasę, bjaurybę be sąžinės. Kaip masė žmonių mūsų laikais pragyvena kaip gyvuliai, praktiškai instinktų lygyje.
Bet, sakykim taip, yra vienas bonusas. Mirusieji pradeda pasaulį matyti tokiu, koks jis iš tikrųjų yra. Mirusiajam atverta daug daugiau nei gyvam. Paaiškinsiu. Jūs nesusimastėte, kodėl tiek daug burtininkų, ekstrasensų ir taip toliau dirba per mirusius. O todėl, kad tai visada duoda rezultatą. Todėl, kad mirusieji už galimybę priartėti prie gyvenimo padarytų viską. Jei norite patikimo burto, darykite jį per kapines. Ir patys pamatysite, kas bus. Kodėl visose religijose kunigai atlieka tiek daug ritualų už mirusiuosius? Kodėl jie taip užsiciklinę ties mirusiais? Net ant pinigų ir ikonų matome mirusius. Žmonės net nesuvokia visos informacijos apie mirusiuosius, su kuriam jie susiduria kasdien. Ir čia kaip tik ir yra paslėptas vienas svarbus mechanizmas. Visa magija veikia per žmogaus vaizdą ir vardą. Tai kaip tik ir yra prieimo adresas prie žmogaus. Tai žinant, galima su juo susisiekti ir padaryti jam poveikį. Kodėl mirusieji palieka atvirą kelią pas save? Kam labiau to reikia? Gyviem mirusių ar mirusiem gyvų? Gyvas turi didžiausią vertybę – gyvybinę energiją. Ir kas kartą, kai gyvieji atsimena arba pamato mirusiojo vaizdą, įvyksta energetiniai informaciniai mainai. To rezultate gyvieji dalinasi savo energiją su mirusiu. Tai banali fizika. Nežinau, ar paminat krūvio paskirstimo dėsnį, bet sakoma, jei paimti du vienodus objektus, pavyzdžiui, dvi sferas, ir vienas turės įkrovą, nesvarbu kokio ženklo, o kitas jos neturės, jeigu juos sujungti, tai lygiai pusė įkrovos pereis iš įkrautos sferos į tuščią. Tai su mirusiais viskas veikia tokiu principu, tik yra vienas skirtumas. Miręs gali paimti įvairų energijos kiekį. Jis gali paimti truputį, o gali ir pusę, o kai kada ir visą gyvenimą. Tai priklauso nuo to, kiek žmogus dėmesio skiria mirusiajam. Kiek laiko ir emocijų bus nukreipta į mirusįjį. Taip pat priklauso ir nuo mirusiojo jėgų. Kiek stipriai jis sugebės prikipti prie gyvojo, prisisiurbti, ateidamas pas jį į mintis kaip vaizdas arba sapnuose. Todėl žmonės labai stipriai nuvertina temą po mirties. O kai jie suvokia viso to mastą, tai plaukai ant galvos piestu stojasi. Daugeliui iš mūsų pasaulis atrodo siaubingas. Tai štai jis dar blogesnis nei galvojate. Juk iš tikrųjų šį pasaulį valdo mirusieji. Tai kaip tik yra tai, nuo ko pradėjome šį pokalbį. Sąmoningas atgimimas. Iš tikrųjų yra praktikos, kurie žinant, žmogus gali gyventi ne vieną gyvenimą. Išsaugoti atmintį apie tai. Tai yra po reinkarnacijos naujame kūne save suvokti. Ir toliau gyventi su jau sukaupta patirtimi per praeitą gyvenimą. Tai nėra fantastika. Pavyzdžio toli ieškoti nereikia. Tai galite dažnai matyti tarp garsių žmonių. Pavyzdžiui, Dalai Lama. Kaip tik tokia būtybė ir yra. Žinoma, su juo ne viskas taip paprasta, bet tai šiuo metu neliečia mūsų pokalbio temos. Esmė, kurią norėjau jums perteikti, tai kad tokių būtybių, atgimusių numirėlių, šiuo metu yra daug. Ir daugelis iš jų, dėja, apdovanoti valdžia už daugelį pasaulinių įvykių, karus, ekonominės krizės, badą. Jie visų šių įvykių scenaristai, pilkieji kardinolai, kurie valdo prezidentus, karalius ir visus, kurie turi valdžią. Man patinka juos vadinti juodai šachmatininkais. Jie yra pačioje valdžios viršūnėje. Mažai kas žino, kad jų yra 12 žmonių. O tai, ko praktiškai iš viso niekas nežino, kad tie 12 yra gyvieji numirėliai. Beje, tai paaiškina daugybę siaubų, kurie vyksta pasaulyje. Todėl, kad neišvengiamai, keletą kartų atgimusi asmenybė tampa serijiniu arba masiniu žudiku. Tai tiesiog neturi variantų. Turite suprasti, kad net po pirmos mirties ten žmogiškumo visiškai nelieka. O su kiekvienu nauju atgimimu, mirusiojo būklė vis labiau ir labiau sunkėja. Tai jam žinai alkanas parazitas. Ir kad numalšintų savo alkį, kiekvieną kartą jam reikia vis daugiau ir daugiau žmonių kančių. Energijos, kuri tuo momentu išskiriama. Todėl kas kartą tokių padarų įsakymai, kurie yra valdžioje, yra absoliučiai greunantys. Jie provokuos masinės mirtis, baimę žmonėse, kančias. Pavyzdžiui, ką darys numirėlis karinio vado pareigose, arba būdamas prezidento patarėju. Jis savo prezidentui siūlys idealaus karinio puolimo planus. Spalvingai pasakos, kaip jie dabar visus nugalės. Ir kaip vėliau visi girs prezidentą už priimtą sprendimą. Bet dažniausiai nutinka kaip tik atvirkščiai. Galiausiai po tokių planų armija patiria pralaimėjimą. Bet kas nutinka būtinai visada? Tai jog plano realizacija baigėsi masiniam žmonių mirtim. Todėl, kad numirėliui nereikia armijos pergalės.
Vienintelis, ko jam reikia, tai gauti kuo daugiau jėgų. Labai gerai šioje vietoje yra pasakęs Alisteris Kraulis. Beje, jis taip pat vienas iš tų numirėlių. Man nereikia jūsų melagingo pritarimo ar šlovinimo. Velniop krikščionybę, racionalizmą ir budizmą. Noriu šventvagystės, žmogžudystės ir smurto. Noriu galios. Šie žodžiai puikiai apibūdina, ko šiame pasaulyje siekia tokie numirėliai. Galios. Tai štai, grįžtam prie Achnenerbe. Nacių elitas sąmoningai praktikavo tam tikras praktikas, kurios jiems garantavo sąmoningą atgimimą. Niekam nepaslaptis, kad SS elitas aktyviai studijavo bei praktikavo okultizmo praktikas. Šiem tikslam ir buvo sukurtas Achnenerbe institutas, protėvių paveldėjimas. Tyrėjai žino, kad Achnenerbe sėkmingai šifravo kai kuriuos ruinų raštus. Jie atkūrė senovinius kultus ir ritualus, galinčius suburti minę aplink lyderį. Buvo naudojami magijos metodai paveikti žmonių sąmonę, o ypač pasąmonę. Achnenerbės draugija yra vienintelė žinoma istorijoje struktūra, kuri beje oficialiai užsiėmė magijos tyrinėjimais ir gaudavo valstybės finansavimą. Šio instituto išlaikymui buvo skiriamos kolosalios pinigų sumos, ypač brangiai kainuodavo ekspedicijos į Tibetą. Nacistinės Vokietijos valdžia Achnenerbės finansavimui skirdavo gerokai daugiau pinigų nei amerikiečiai brandolinio ginklo kūrimui. Tai tam, kad jūs suprastumėte, kokia svarbi ir vertinga naciams buvo Achnenerbės veikla. Todėl, kad jie gerai žinojo, kad žinios gautos per Achnenerbės veiklą jiems suteiks daug daugiau valdžios, nei turėjimas, kad ir to pačio brandolinio ginklo. Kas abejoja okultinę nacizmo pusę, tuomet pažiūrėkite, kaip buvo sutvarkyti SS būriai. Juk tai buvo nepaprasčiausiai kariuomenė, o tikras vienuolių ordinas. Su savo hierarchija bei vidiniu ratu SS organizacija buvo patikėta Genrikui Himmleriui. Jis tai vadino juodojo ordinu. Himmleris sukūrė visą juodojo ordino SS organizaciją pagal Ignaco Loyolos jėzuito organizacijos principą bei dalinai Teutonų riterio ordiną. Ir pagal hierarchiją tikrieji SS buvo mirties galvos žiedų nešėjai. Tai buvo sidabriniai žiedai. Ant jų buvo kaukolė su kaulais, svastika, Hagalas runa, brolybės simbolis ir dvi Solivo runos, pergalės simbolis. Vidinėje pusėje buvo išgraviruotas savininko vardas, pavardė, įteikimo data, Himmlerio parašas ir santrumpa SLB, kurią galima buvo iššifruoti kaip jo numylėtiniai. Tokius žiedus gaudavo tik geriausiai iš SS. Nešiojama buvo ant kairės rankos be vardžio piršto. Kaukolė į save. Šie vienuoliai kariai, SS negyvos galvos nešėjai, gaudavo iniciatyvą Burgech mokyklose. Be to į Burgech patekdavo labiau pažangus, perėję parengiamųjų mokyklų kursą. Žinoma, jog Burgech egzistavo įšventinimo ceremonija. Ją vadino tankaus oro ceremonija. Kas ten vyko iki galo nežinoma, bet kai kurie okultistai matė tame juodasias mišės, grynai satanistinės tradicijos. Taip pat yra nuorodų, kad šiose mokyklose mokino priimti ir duoti mirtį, ir kad po įžadų rekrūtai neišvengiamai priimdavo antžmogišką likimą ir tapdavo ne šio pasaulio gyventojais. Kelio atgal iš ordino nebuvo. Ir visi inicijuoti į ordiną atsidurdavo kitoje gėrio ir blogio pusėje. Dar kartą kartoju, kad visi šie paminėjimai ir formuluotės yra išsaugoti. Jei nežinote apie ką kalba, tai atrodo tik kaip gražų žodžiai, kad suteikti prasmę ir dalyvavimą ordine. Bet kai žinai, kas už to stovi, tai tampa šiek tiek baugoka. Mano teorija, kad būtent šie žiedai mirusi galva ir žymėjo šiuos gyvus numirėlius. Tai buvo jų ženklas, kad galėtų vieni kitus atpažinti. Yra žinoma, jog mirties galvos žiedų buvo išduota apie 14 tūkstančių. Įsivaizduokite, jei visi šie žmonės buvo inicijuoti ir buvo įvaldę sąmoningo atgimimo praktikas. Kokia tai gaunasi numirėlių armija? Štai jum ir zombių apokalipsė. Nacių planuose buvo sukurti atskirą valstybę, kuri būtų sudaryta tik iš SS narių ir valdytų pasaulį. Bet ir tai dar ne viskas. Juodajame ordine buvo vidinis ratas, kurį sudarė 12 žmonių, plus 13. Jame buvo juodojo ordino lyderiai, kurie žinojo visas SS paslaptis. Tarp vidinio rato dalyvių buvo Himmleris, Geringas, Hitleris, Gebelsas, Haushofelis ir kiti. Remiantis okultiniu mokymu, vidinės grupės narių galios sudaro bendrą tikslą, bet tuo naudotis galima tik mago pagalba, kuris savo ruoštų negali dirbti be galę kaupiančios terpės. Šioje grupėje ta terpė, mediumas, buvo Hitleris, o didysis juodasis magas Haushoferis, kalbant apie galę, kurią jie kaupė. Tai buvo taip vadinama viril galia.
Dar 20-ojo amžiaus pradžioje veikė slaptoji draugija Vril. Draugijos dalyviai laikė, jog Vril – tai didžiulė energija, kurios be galo nedidelę dalį naudojame kasdienėme gyvenime. Tas, kas tapdavo Vril šeimininku, tapdavo pat savo šeimininku, kitų žmonių ir viso pasaulio. Suprantama, jog Vril tai tik vienas iš tos jėgos pavadinimų. Pavyzdžiui, ankstyvųjų religijų tyriamojoje literatūroje, pavyzdžiui, kaip totemizmas, animizmas ir šamanizmas, galite rasti nuorodų į manos galią. Šią galią naudojo tiek šamanai, tiek senieji magai. Pagal aprašymą ši galia nei pozityvi, nei neigiama. Tiesiog jėga, neutrali. Viskas priklauso nuo žmogaus, kaip jis nukreipia tą jėgą, kuris moka ją kaupti. Ir žinoma, ją valdyti. Su šia Vril jėga veikia visa magija. Taip pat ir sąmoningo atgimimo technikos priklauso nuo šios energijos valdymo. Apskritai, iš kur nacių elitas sužinojo apie sąmoningo atgimimo metodus? Ši užuomina labai aiškiai matosi istorijoje, o būtent nacių ryšį su Tibeto sekta, geltonkepuriais ir japonų okultiniu ordinu Žalias drakonas. Būtent jie, kai kuriem nacių elito nariam, atskleidė šias paslaptis. Kad nebūtų nepagrįsta, pateiksiu kai kuriuos istorinius faktus. Yra žinoma, kad vienas iš Trečiojo Reicho ideologų, Karlas Haushofenas, beje, jis buvo geopolitikos įkūrėjas ir Hitlerio ideologinis įkvėpėjas. Tai štai, dar iki Pirmojo pasaulinio karo, tarnaudamas Japonijoje, buvo inicijuotas į Žaliojo drakono ordiną. Taip pat žinoma, kad jis važiavo su specialia misija į Tibetą, kur užmezgė ryšius su geltonkepurių organizacija ir perėjo specialų mokymą Lasos vienuolyne. Reikia paminėti, kad šie vaikinai ir geltonkepuriai ir žaliai drakonai – tai jau nebe visai žmonės, o gal ir visai nebe žmonės. Tiesą sakant, net man apie juos šiek tiek baugoka kalbėti, bet aš tik pasakiau, jog jų prigimtis demoniška. Jeigu kas domėjotės Tibeto mistika ir magija, turėjote girdėti, jog tose vietose lama tam tikrų garsų ir tarimo būdais gali lengvai atskirti sielą nuo kūno ir žmogus akimirksniu miršta, bet mažai kas žino, kad jie gali nutraukti įsikūnijimų grandinę. Tai yra ne tik nužudyti žmogų, bet ir nužudyti visas ankstesnės jo asmenybės ir atimti žmogaus galimybę toliau atgimti. Tai yra siela tiesiog išplėšiama iš reinkarnacijos grandinės. Todėl šių vaikinų bijo net gyvi numirėliai. Ir beje, daugelis iš mano kolegų, kurie žino, kas vyksta, geriau apie tai tyli, kad staigiai nenutraukti savo egzistavimo šiame pasaulyje. Beje, Žaliojo drakono ordinas tiesiogiai dalyvavo 40-ųjų metų įvykių formavime 20-ame amžiuje. Jie teikė okultinę paramą Hitleriui ir nacizmo raidai apskritai. Manau, kad girdėjote apie šią istoriją. Kai sovietų kariai įžengė į Berlyną, ten rado daug tibetiečių lavonų nacių uniformomis, be dokumentų. O kai kurie iš jų gulėjo mirę ratu su okultiniais simboliais. Jų centre gulėjo jų lyderis, žmogus su žaliomis pirštinėmis. Tai štai yra tokie duomenys, kad dar prieš Hitleriui ateinant į valdžią Berlyne gyveno toks Tibeto lama. Jį vadino žmogumis su žaliomis pirštinėmis. Jis 3 kartus spaudoje tiksliai prognozavo, kiek nacių pateks į Reichstagą. Taip pat yra žinoma, kad Hitleris reguliariai lankydavosi pas vyrą su žaliomis pirštinėmis ir sklandė gandai, kad jis labai bijojo jo. Šis žmogus kaip tik ir buvo Žaliojo drakono ordino atstovas, kuris suteikė didelę paramą nacizmo vystymuisi ir Hitlerio galios stiprinimui. Tai štai Haushoferis po inicijavimo į Žaliąjį drakoną įsipareigojo jo misijos nesėkmės atveju atlikti ritualinę savižudybę, ką jis beje ir padarė 46 metais. Beje, pirmiausia jis nužudė savo žmoną, o tada pagal japonų tradiciją pasidarė savo harakirį. Įdomu tai, kad Haushoferio sūnaus kruvinoje kišenėje, kuriam buvo įvykdyta mirties bausmė vėliau, buvo rastas tėvo eilėraščio rankraštis. Su mano tėvu kalbėjo likimas. Vėl ir vėl nuo jo priklausė, ar velnės bus įstumtas į jo požemį. Bet mano tėvo sulaužė antspaudus. Jis neišgirdo pragaro kvapo ir išleido velnę į laisvę. Čia norėčiau sutelkti dėmesį į šias ritualinės savižudybės, kurie Žaliojo drakono dalyviai privalėjo vykdyti, jei nepavyktų atlikti savo darbų. Jei atidžiai pažvelgsite, tada dažniausiai šie žmonės nusižudydavo ne vieni, o paskatinę savižudybei ir kitus žmonės, pavyzdžiui, savo šeimas. Taip nusižudė Gebelsą su savo žmona, prieš tai nunuodėję 6 savo vaikus. Esmė tame, žmogus, kuris įvaldė sąmoningą reinkarnaciją, jis paimdavo gyvybinę jėgą Vril iš savižudybės dalyvių ir panaudodavo jam sąmoningam atgimimui. Tai kaip papildoma benzino kanistra, kurią imama į tolimą kelionę.
Beje, yra gerai žinomas faktas, kad Himmleris laikė save karaliaus Artūro apskritojo stalo pagrindinio veikėjo reinkarnacija, o taip pat velionio monarcho Henriko I reinkarnacija. O Hitleris manė, kad yra karaliaus Frydricho didžiojo reinkarnacija. Bendrai, jei pažvelgsime į ideologinius nacizmo įkūrėjus ir tuos, kurie prisidėjo prie jo vystymosi, tuomet nevalingai padara išvadą, kad tarp vidinio juodojo ordino rato narių jau buvo tokių, kurie šį gyvenimą gyvena ne pirmą kartą. Tai yra, buvo ir naujokai šiame reikale, kurie dar tik išmoko sąmoningos reinkarnacijos, ir tie, kurie jau ne kartą atgimė, taip sakant, buvo patyrę numirėliai. Manau, kad tokie buvo Himmleris, Haushoferis, todėl kai kurie teismai Nürnberge buvo beprasmiai. Du pasauliai ten buvo vienas kito neliesdami. Tai buvo tas pats, kas teisti ateivius, remianti žmonių civilizacijos sapnais. O juk jie ir buvo tam tikra prasme ateiviai. Jie priklausė pasauliui, kuris atskiras nuo mūsų. Šie parazitai neturėjo jokio intelektualinio, moralinio ar dvasinio ryšio su mumis, žmonėmis. Be išorinių formų, jie mum buvo tokie patys svetimi, kaip kokie nors marsiečiai. Beje, nacių teismas tai iš viso atskira istorija. Pirma, teisė ne visus. Pavyzdžiui, Trečiojo Reicho pagrindinio finansuotojo, Hjalmaro Šachto, išteisino ir paleido tiesiog teismo salėje. Taip pat Nürnberge buvo nuteistas mirties bausme Achne Nerbe generalinis direktorius, bet net nebuvo apkaltintas jo įkūrėjas, Hilčeris. Bet Hilčeris dalyvavo teisme, jis liudijo Ziverso ritualinio žudiko naudai, ordino aukotojui kunigui, be to jį lydėjo iki kartuvių. Nürnbergo procese pulkininkas S.S. Ziversas apsiribojo formaliai racionalią gynybą. Prieš įeinant į egzekucijos kamerą, paprašė paskutinį kartą leidimo pagarbinti savo kultą ir sukalbėti slaptas maldas, kurias jie perskaitė kartu su Hilčeriu. Atlikę savo pareigą nežinomam dievui, jis abejingai kišo kaklą į kilpą. Jei Siversas buvo abejingas pačiam teismui ir pačiam nuosprendžiui, tai Hansas Frankas okupuotos Lenkijos, taip vadinamas vicekaralius, prieš egzekuciją net šiek tiek pasilinksmino. Išliko žurnalistų atsiminimai, kurie buvo pakviesti į egzekuciją ir jie matė, kaip Frankas įėjo į salę su šypsena. Kažkada jo jaunesnysis sūnus interviu net užsiminė. Per jų paskutinį susitikimą Frankas pažadėjo sūnui, kad jie dar būtinai susitiks per Kalėdas namuose. Berniukas buvo nustebęs, kodėl tėvas meluoja, juk jis žino, kad greitai bus pakartas, bet žinant tai, ką mes su jumi šiandien žinome, regis, jog jis visai nemelavo. Galbūt jis jau lankė savo sūnų būdamas naujame kūne, beje, maždaug galima paskaičiuoti, kiek dabar būtų naujam nacių įsikūnijimo metų. Jei jie visi žuvo 1946 metais, tai maždaug jų pilnametystė turėjo būti 60-70-20 amžiaus metais. Beje, kaip tik tuo metu stipriai sustiprėja neonacizmo banga, atsiranda pirmosios didelės asociacijos, atsiranda nauji ideologiniai neonacizmo lyderiai, nacizmas įgauna antrą kvėpavimą, sutapimas, beje, nacių viršūnė turėjo pareikštinės sąskaitas, ir keistų sutapimų kaip tik 60-70 metais, šios sąskaitos buvo ištuštintos. Kas paėmė tuos pinigus? Jeigu tai būtų kažkokie giminaičiai, tai kam laukti tiek laiko? Kodėl nenuėmus iš karto? Daleiskim, jie iš karto nenorėjo apsišviesti, kad naudojasi nacių priemonėmis. Jų galima buvo nusimti po truputį. Jeigu tyrėjai vis tiek nežinojo apie šias sąskaitas. Nes jeigu būtų žinoję, būtų užblokavę. Todėl viskas paprasta. Šias sąskaitas naciai saugojo savo naujam įsikūnijimui šiame pasaulyje. Pagal šias sąskaitas netgi galima atsekti, kokius vardus šiandien turi naciai. Taigi šie vaikinai nemirė, istorija dar nesibaigė, jie jau čia. Ir jie tęsia jų pradėtus juodus darbus. Taip, dabar jie veikia atsargiau, nebe taip atvirai. Bet dabar ir laikai visai kitokie. Tai tuomet jie galėjo taip daryti viską nebaudžiami. O dabar yra pasaulyje ir tie, nuo kurių jie gali rimtai gauti atgal, jeigu jie taip atvirai reikštųsi. Žinoma, niekas neatšaukė švento žmonių teisės rinktis. Todėl jeigu žmonės masiškai palaikys nacizmo palikimą, savo veiklą arba abejingumu, nesvarbu. Tuomet šioje vietoje niekas nesikiš. Tuomet ir galutinė blogio pergalė ir numirėlių valdžios užkariavimas šiame pasaulyje ne už kalnų. Ir mes su jumis galime tapti šio tragiško finalo liudininkai. Pažvelkite į mūsų pasaulį. Ar jūsų neglumina to, kad kiekviename žingsnyje, kiekvieną dieną mes su jumis naudojamės nacizmo vaisiais,
TV programos, realybės šou formatas, tai buvo suprojektuota propagandos meistro Gebelso. O juk nuo tada niekas nepasikeitė. Visa mūsų žiniasklaida ir smegenų plovimas, kurią šiandien vykdo, politinė propaganda, juk tai sukurta pagal Gebelso metodą. O kas yra šiuolaikinė farmakologija? Šiandienos milžinai vaistų kūrimo srityje. Netolimoje praeityje buvo didelių koncernų asociacijoje, kurių raidos negalima įvardinti, nes šio pavadinimo vartojimas vis dar griežtai cenzūruojamas. Jie buvo didžiausi nacistinės Vokietijos cheminių medžiagų gamintojai. Jei kada nors ateis toks laikas ir apie tų laikų įvykius bus paskelbta viešai, nenustepčiau, jei pasirodytų, jog daugelis šiuolaikinių atradimų yra nacių nežmoniškų eksperimentų su žmonėmis rezultatas. Beje, tai liečia ne tik vaistų preparatus, tai ir skalbimo milteliai, dažai, kosmetika ir daug kitų dalykų. O visa šiuolaikinė būtinė technika bei automobiliai, kokia yra įmonių praeitis, kurios jas gamina? Žinote, šia tema yra anekdotas. Niekada neklauskite moters apie jos amžių ir vokiškų įmonių, kuo jos užsiminėjo 40-metyje. Juk kažkas už šių įmonių stovi, kažkas jas ir toliau valdo. Tai yra, įsivaizduojate, kas vyksta. Taip išeina, kad žmonės, kurie sako, nacizmas tai blogai, antžmogiška, negalima leisti, kad tai vėl pasikartotų mūsų istorijoje. Ir čia pat toliau palaiko ir padeda vystytis nacių palikimui. O juk paklausa tęsia šį palaikymą. Taigi, draugai, mes pasyviai priimdami šį vartotojišką formatą, kurį mums pririšo, o mes sutikome. Tokiu būdu mes su jumis nesąmoningai ir toliau palaikome šią nacijų ideologiją. Bet tai dar ne viskas, įdomiausio vos nepamiršau pasakyti. Yra viena detalė, kurią sąmoningai praleidau savo pasakojime, kad palikčiau pabaigai kaip vyšnė ant torto. Už visų šių įvykių iš tikrųjų stojo vienas personažas – tai Georgijus Gurdžijevas. Jis buvo Stalino ir Hitlerio mokytojas. Būtent iš jo jie mokinosi poveikio masėms. Dabar daugelis jį žino kaip mistiką, ezoteriką, filosofą. Apie jį mėgsta rašyti, kaip jis apkeliavo pusę pasaulio, ieškodamas slaptų žinių. Jei paskaityti apie jį, arba jo knygas, kurias jis parašė, susidaro įspūdį šiek tiek paslaptingo bei sukto dzen guru. Bet už šio viešo mistiko vaizdo slepiasi tikra bjaurybė, kuri gyvena jau ne vieną gyvenimą. Būtent jis jau tūkstančius metų paskiria Romos popiežių. Žmonių sielų mechanikas, taip vadina Gurdžijevą, tai už jo išrasta koncepcija apie žmogų kaip mechanizmą. Taip pat už jo hipnotizuojantį ir mistišką sugebėjimą valdyti žmonės, vesti juos reikiamą kryptim, daryti su jais psichologinius eksperimentus ir pasiekti visiško paklusnumo. Gurdžijevas, kaip patyręs numirėlis, daug dėmesio skyrė mirčiai ir net mokė to savo mokinius mirti teisingai. Jis kalbėjo, kad pagrinde žmonės miršta kaip šunys, o teisingai mirti tai ne kiekvienam duota. Vienoje iš savo knygų jis parašė techniką, kurią rekomendavo duoti visiems, kas nori išmokti teisingai mirti. Esmė yra, kad reikia aiškiai įsivaizduoti savo paskutinę gyvenimo akimirką, labai išsamiai tai vizualizuoti. Su laiku darant šį pratimą, žmogus išmoks save matyti kaip kažkokį vaiduoklį, substanciją, kuris pereina iš vieno pasaulio į kitą, kaip nekviestas gamtos svečias. Gyvas numirėlis argi ne nekviestas gamtos svečias. Be to, pats Gurdžijevas jo žodžiais darė šį pratimą po 4 valandas per dieną, o jaunystėje jis tam skirdavo 2 daugiau laiko. Skamba, kabutėse, kaip patikimas planas, daugybę kartų dienoje įsivaizduoti savo mirtį, tai bent linksmas laiko praleidimas, įsivaizduoti savo mirtį ir švaistyti tam daugybę savo gyvenimo laiko. Žinoma, to nedarysiu ir kitiem nerekomenduoju. Klausimas, kodėl Gurdžijevas paliko tokią rekomendaciją, kodėl jam reikėjo žmonių dėmesį koncentruoti į mirtį. Beje, apie mirtį Gurdžijevas apie save kalbėjo. Aš Gurdžijevas ir aš nemirsiu. Ir jo mirties momentas daug ką parodo. Gydytojas, kuris buvo Gurdžijevui mirštant, buvo sukrėstas, kad žmonės iš viso gali taip mirti. Jis pasakoja, jog mirties akimirką Gurdžijevas atsisėdo lovoje, paprašė kepurės, ją užsidėjo, į vieną ranką paėmė cigaretę, o į kitą kavos puodelį, užsirūkė ir pradėjo kelti kavą. Paskutinę akimirką pasakė, ar turite klausimų, nes aš išeinu. Akivaizdu, jog tiksliai žinojo, kada mirti. Ir buvo tam pasiruošęs, išliko Gurdžijevo mokinių užrašai,
kurie pasakojo, jog paskutiniais gyvenimo mėnesiais jis kalbėjo, jog neišvengiamai paliks šį pasaulį, bet ateis kitas, kuris baigs jo pradėtus darbus, kažkur iš tolimųjų rytų. Galbūt taip užsiminė mokiniams, kur bus jo kitas įsikūnijimas, iš kur jis ateis, kad pratęsti savo darbus. Taip. Grįžkime prie antrojo pasaulinio karo įvykių. Čia galime rasti Gurdžijevo dalyvavimą iš abiejų pusių. Kaip sakiau, jis pažinojo Staliną bei Hitlerį. Šiek tiek nukrypsiu. Šiaip jis buvo neprincipingas ir net daugelis jo biografijos tyrėjų rašė, kad Gurdžijevas buvo išskirtinai visa ėdės. Jam buvo nesvarbu su kuo bendrauti, ką imti į mokinius. Jis vienu metu galėjo draugauti ir su aristokratais, ir su naciais, ir su bolševikais, ir su pačiu visuomenės dugnu. Visos šios socialinės rolės, religinės pažiūros, tautybė jam buvo nesvarbus. Ir suprantama kodėl. Todėl, kad jo interesas buvo kitoje plotmėje, už matomo pasaulio ribų. Tai štai Stalinas ir Hitleris turėjo vieną bendrą mokytoją – Georgijų Gurdžijevą. Apie Gurdžijevą galima pasakyti, jog jis padarė Staliną būtent Stalinu. Jie pažįstami senai, nes mokinosi vienu ir tuo pačiu metu Tifliso dvasinėje seminarijoje. Ir jie ne tik kartu mokinosi, jie dar kartu ir gyveno pas Gurdžijevo dėdę. Jie taip pat kartu dalyvaudavo politiniuose renginiuose. Kartu su Gurdžijevu Stalinas slapta keliavo iš Baku į Tbilisį, kad pasirengti Raudonosios armijos įžengimui į Užkaukazę. Ir kas svarbu, kad Stalinas sekė Gurdžijevo likimą iki jo mirties. Jis asmeniškai patikėjo Berijai sužinoti, kokie buvo paskutiniai Gurdžijevo žodžiai prieš mirtį. Taigi, tai kad Stalinas buvo labai nebejingas Gurdžijevui iki savo gyvenimo pabaigos, tai yra faktas. Ir Gurdžijevo santykių su Stalinu labai gerai charakterizavo vienas poetas – Mikuševičius. Mes sakome Gurdžinas, turime omenyje Staliną. Sakome Stalinas, turime omenyje Gurdžijevą. Žinoma, jo Gurdžijevas kurį laiką gyveno Sankt-Peterburge ir bendravo su vietiniais masonais. Beje, jo pusbrolis Merkurovas taip pat buvo masonas. Jis užsiminėjo pomirtinių kaukių gamybą. Ir beje, tik jam vienam buvo leista nuimti mirties kaukę nuo Lenino. Yra žinoma, kai Turkijoje įvyko politinis perversmas, kai masonai nuvertė sultoną, tuomet Gurdžijevas su dar vienu įtakingu masonu keliavo į Turkiją pasveikinti savo kolegų sėkmingo darbo. Su Gurdžijevo atvykimu į Turkiją susijęs dar vienas momentas. Kartą Gurdžijevas atėjo į turgų, o kai iš jo išėjo, ten prasidėjo tikros pjautynės. Tai dar vienas Gurdžijevo gebėjimas – provokuoti konfliktus su mirtinom pasekmėm. Tai išduoda jame padarą, kuris maitinasi žmonių gyvybėmis, pasiimdamas jų jėgą sau. Tęskime istoriją. Yra žinoma, jo Gurdžijevas buvo pažįstamas su Hitleriu bei kitais nacionalsocializmo pradininkais. Tiesą sakant, Gurdžijevas tam tikrą laiką su jais dirbo. Išliko 30-ųjų pradžios nuotraukos, kurios patvirtina šį faktą. Taip pat su Gurdžijevu buvo pažįstamas ir Karlas Haushoferis, apie kurį jau kalbėjome. Savo laikais kartu su Gurdžijevu jie keliavo į Tibetą ieškoti arijų rasės šaknų. O kai kurie nacistai dar prieš ateinant į valdžią buvo Gurdžijevo mokiniai. Yra viena populiari istorija, kuri liečia Gurdžijevo mokinį. Juo dar 20-aisiais buvo būsimas nacių generolas, taigi jau 30-ais, kai buvęs mokinys ėjo lydimas dviejų SS karių su šunimis, Gurdžijevas, kuris jį atsitiktinai sutiko gatvėje, trinktelėjo jam ir ištarė recollection. Prisimink, kiniais, ar tai neprimena, kaip dzen mokytojai elgėsi su savo mokiniais, muždami juos pagaliu, nubudimui? Įdomus sutapimas tame, kad 1944 metais šis generolas tapo sąmokslininkas prieš Hitlerį, už ką žinoma jam buvo įvykdyta mirties bausmė. Ar tai buvo kažkokia įtaiga iš Gurdžijevo, ar aktyvacija užprogramuotos programos, tai mes vargu kada sužinosime. Faktas tame, kad būtent Gurdžijevas stovėjo už daugelio nacių viršūnės sprendimų. Jis padėjo išrinkti Hitlerį į svastiką. Emblema. Yra pagrindas pasitikėti mokinių pasakojimais, kad magas davė būsimam fiureriui hipnozės pamokas. Gaunasi įdomi istorija. Pasirodo ir Hitleris, ir Stalinas mokėsi paveikti žmonių mases pas vieną ir tą patį mokytoją. Tai priverčia susimastyti. Apibendrinsiu, kad suvoktumėte paveikslo pilnatvę. Dviejų grandiozinių figūrų susidūrimas 20-ame amžiuje – Adolfo Hitlerio ir Josefo Stalino – pavirto į siaubingiausią ir kruviniausią konfrontaciją tarp dviejų stipriausių imperijų žmonijos istorijoje. Tai iš tikro buvo dviejų Gurdžijevo mokinių kova – dviejų magų. O pagrindinis šio spektaklio genijus liko šešėlyje. Pagaliau atėjo laikas iškelti jo asmenybę į šviesą, kad žmonės žinotų savo antiherojų veidus. Kartą straipsnėje man papuolė sulyginimas Gurdžijevo su voru.
Ten buvo parašyta, kad savo magišką galę aplinkiniams Gurdžijevas buvo tarsi voras voratinklio centre. Sielos patekusios į jo ezoterinį tinklą, jam tapdavo būtina energetinė medžiaga. Panašiai kaip nenusiraminusios sielos tampa demonų maistu. Tai štai, žinote, kas šioje istorijoje yra tragiškiausia. Tai, kas liečia ir mus. Šiuo metu gyvenančių žemėje. Tai ne tik, kad tas bjaurybė Gurdžijevas ir toliau laksto kažkur naujame kūne ir daro toliau savo tamsius darbus, bet ir tai, kad mes ir toliau maitiname jį savo energiją. Paaiškinsiu, kaip tai veikia. Pamenat, kalbėjome apie gyvybinės jėgos perdavimą iš gyvo mirusiajam. Šiuo atveju veikia dar vienas papildomas niuansas. Kai žmonės prisimena Hitlerį arba sutelkia dėmesį į nacizmą kaip idėją, tuomet jų gyvybinė jėga nukreipiama tam, kas už viso to stovėjo. Kas stovėjo už Hitlerio ir buvo šio spektaklio autorius. Tai yra, ši gyvybinė jėga keliauja bjaurybei Gurdžijevui. Apibendrinamas pasakysiu, nežinau kaip jums, bet man akivaizdu, jog su nacizmo aušra, kraujo praliejimu masinėmis žudynėmis, virš mūsų keleto metų periode karaliavo kitas pasaulis. Blogas pasaulis. Mirusiųjų pasaulis. Bendrai labai stebiuosi žmonėmis, kurie apsimeta, jog nemato to laiko įvykiuose nieko kito be karinių ir politinių neramumų. Man akivaizdu, jog tuo metu blogis kaip niekada žmonijos istorijoje save apreiškė ir buvo labai arti prie pergalės. Žmonės net nesupranta, nuo ko mes kaip civilizacija buvome per žingsnį. Nacizmas buvo vienas iš tų momentų mūsų istorijoje, kai buvo atvertos durys į anapus. Prisiminkime religijos formavimo istoriją. Jiem prireikė šimtmečių, kad kultas įgautų aiškę formą ir kiek dar prieštaravimų liko bet kurioje iš šio laikinių religijų. Ir pažiūrėkime, kaip formavosi nacizmas, juk jis turėjo tik keletą metų. Ir per tą laiką buvo sukurta griežčiausia disciplina, idėjai buvo pavergta visa Vokietijos populiacija. Ir nacizmas buvo per žingsnį nuo to, kad užgrobtų pasaulio valdžią. Nacizmo pasiekimai kaip kulto pranoko viską, kas kada buvo nutikę istorijoje. Žinoma, to nebūtų nutikę be okultinių jėgų pagalbos, be gyvų numirėlių dalyvavimo. Ir tai baisus faktas mums. Taip, mes laimėjome mūšį, bet mes dar nelaimėjome karo. Ir tai, kas šioje situacijoje baisu, tai mūsų nežinojimas, kad šios jėgos niekur nedingo ir jos atgimė mūsų laikais. Juk įrodymai to, jog šie parazitai susitiko mūsų laikais ir toliau tęsė savo darbus, tiesiog akivaizdus. Kaip kitaip galima paaiškinti, kaip šiuo metu dirbtinai provokuojamas badas ir to fone vykdoma kanibalizmo propaganda, kurioje dalyvauja Holivudo žvaigždės. Politikai ir kiti šių bjaurybių tarnai. Ne kitaip kaip numirėlių valdžia šiame pasaulyje, kurie nori sugriauti visą žmoniją. Tiesiog susimastykite, kas nutiks žmogui, kuris suvalgys kitą žmogų. Netgi ne taip. Reiktų paklausti, iki kokios būsenos reiktų davesti žmogų, kokias moralines struktūras jame perlaužti, kad žmogus iš viso tam ryštųsi. Įsivaizduojate, iki kokios būsenos tie parazitai nori davesti žmonės. Ir atskira istorija su pedofilų toleravimu. Ar girdėjote naujienas apie tai, jog dalyje Europos šalių netgi daro tokius specialius lankstinukus, kuriuose moko vaikus nebijoti pedofilų ir nuo jų nebėgti, o atvirkščiai būti su jais maloniais, kad neįžeisti jų jausmų ir net siūlo susidraugauti su jais, pakviesti namo. Žinote, kas už to stovi, kas skiepija visuomenėje tokį tolerantišką elgesį su pedofilais? Kaip tik šie numirėliai, jiem reikia to, kad paslėpti savo adatą šieno kupetoj. Jiem reikia sukaupti jėgą. Jie nori sukaupti daugiau vril. Tam jiem reikalingi vaikai. Jų tamsiem ritualam. Jie žino, kad artėja klimato katastrofa ir ruošiasi didžiuliam perėjimui. Tikisi, kad jis bus. Kodėl nusprendėte visą tai papasakoti? Manau, kad žmonės turi apie tai žinoti. Ir todėl, kad aš taip pat noriu gyventi. Na štai, draugai, tiek interviu. Turiu tokį pastebėjimą. Žmonės dažnai mano, kad kažkokie seriniai manijakai būtinai yra pavieniai asmenys, neišsilavinę ir taip toliau. Bet viskas dažniausiai būna atvirkščiai. Ir žmonės net nesusimasto, kad tokie gali būti valdžioje,
be galo turtingi ir tam įrodymų yra begalė. Dėl tokių serijinių žudikų manijakų ir kyla visi karai. Ar jūs nepamastėte to niekada, kokie asmenys sėdi valdžioje? Ir tai nebūtinai yra ta valdžia, kurią matome per televiziją. Beje, taip pat šį pasaulį per paskutinį istorijos etapą valdo tikrai nešviesios jėgos. Ir kas baisiausia, žmonės duoda tam sutikimą. Na bent jau dauguma jų. Netgi jeigu jis pamelavo apie reinkarnaciją ir taip toliau, tai mažai ką keičia, nes parazitai ir toliau valdo šią sistemą, o paskui juos seka pasyvi dauguma. Ir jiem atrodo, jog šiame pasaulyje viskas gerai, su mažom išimtim. Deja, jau senai pagalvodavau, kodėl valdžioje pastoviai tokie tamsūs parazitai. Vieni keičia kitus ir pastoviai daro tuos pačius tamsius darbus. Dažniausiai akivaizdu, jog tuos asmenis, kuriuos matome viešai, kažkas kontroliuoja iš aukščiau. Ir tie kažkas atrodo, kad nesibaigiantys. Iš senų laikų. Tarsi būtų įvaldę atgimimą. Būtent todėl šį įrašą ir išverčiau. Nes jis tarsi patvirtino mano įtarimus. Bet žinoma, gali būti ir šiek tiek kitaip. Ne visada yra tiesa, kas ką kalba. Bet turime turėti omenyje visus galimus variantus. Tai šiandien tiek, draugai. Dėkui, kad žiūrėjote. Ir iki kito karto.